Lietuvos rytas. Ir ketvirtoji pražanga Blažui Cresnarui. Tai gali tapti rimta problema Nevėžiui. Rolandui Alievui tą pražangų čiaupą, kuris buvo iš kurio gausiai liejosi. Taisyklių pažeidimui pirmajame kelnyje užsukti pavyko jau senokai pagrindinio Nevėžiai žaidėjo. Statistika tokia, trys asmeninės pražangos, tuo tarpu Cresnaras baudas renka ir jų turi jau keturias, tai yra bet kuri klaida, bet kuris pozicijos pralaimėjimas po savojų krepšių ar neatsargus judesys gali baigti slovėnui šias rungtynes. Iki pabaigos laikys kamuolį aišku Nevėžis, meta ir nepataiko iš toli Rolandas Alievas, tačiau ima kamuolį Egidijus Dimša, labai pavykęs. Šiose rungtynėse ir antras pagal rezultatyvumą. 9 taškai, Rolandas Alievas įmetė 13. Lietuvos ryto komanda į priekį tempia pirmiausia. Martynas Gecevičius 16 taškų ir Kenas Bairamovičius su 13, o antrajame kelnyje Lietuvos rytui pavyko šiek tiek atitrūkti nuo Kėdainių Nevėžio. Taip, ne jokių būdų tai nėra lemiama persvara, 10 taškų nėra daug, juolab kad iki mačo pabaigos bent 20 minučių, o mes grįšime čia į Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio areną po pertraukos. Taka vis dar gali pavykti, ne, teks sustoti, štai tokį sprendimą priima Rolandas Alievas, meta iš toli ir dar kartą netaikai. Milka Bielica netrukus bus gražintas į aikštę. Reklamos minutės per traukėlę, po kurios vėl grįžime čia į Vilnių. Kad ir ko jūsų gyvenime reiktų, turėkite tą pačią dieną. Gaukite vartojimą paskolą banke Snoras iki 50 tūkstančių litų su palūkanomis vos nuo 8%. Snoras, mano artimas bankas. Dėmesio. Kampanija Pirk ir nešk ir vėl Prizmoje. Tarp daugybės neįtikėtinai patrauklių pasiūlymų. Šią savaitę Prizmoje kilogramas mėsinių viščiukų tik 6,49 centai. 250 gramų maltos kavos Lavaz Expresso 12,49 centai. O visam kačių ėdalui Friskis nuolaida net 35%. Daugiau pasiūlymų rasite adresu prizma.lt. Penkiolikos taškų skirtumų Lietuvos rytas pirmauja prieš Kėdainių Nevėžio LKL čempionato rungtynėse ir po toliau tuo labiau aiškėja, kad vilniečiai nėra linkę išleisti iniciatyvos iš savo rankų. Ištampoma Kėdainių komandos gynyba, tačiau iš toli nepataiko Artūras Jomantas. Martynas Gecevičius toliau lieka vienintelis Lietuvos ryto žaidėjas, kuris šiandien įmeta iš toli. 3 iš 3, jo, tritaškių statistika, 3 iš 7 komandų. Iš toli ir mažėja skirtumas iki 12 taškų. 7 Pauliaus Beliavičiaus taškas. Aikštė iš ir kitas. Kėdainių komandos žaidėjai, tačiau ta aikštės gynybo Lietuvos rytas sudraso. Štai šioje situacijoje įkišamas kamuolys. Jonui Valančiūnui, nu, Cresnaras be abejo ir negali kovoti taip, kaip galbūt norėtų, nes puikiai žino, kad turi 4 pražangas. Perintas kamuolys iš Rolando Alievo ir pražanga. Pražanga prieš Artūrą Jomantą. Ketvirtoji asmeninė Alievui. Dar kartą
Turbūt derėtų grįžti prie to, kad jei posykį prasižengė Rolandas Alijevas ir Lažas Cresneras, situacija turėtų tapti turbūt ir tapti nepavydėtina Kėdainių komandai, nes tektų baigti rungtynes be dviejų lyderių. Ir pro šalį. Prieš tai pataikė logišką, kad ieško galimybių. Visą tai pakartoti, Bielica praranda kamulį. Ir pražanga Martynui Gecevičiui. Pražanga prieš Laimoną Lukoševičių, dar kartą štai čia. Paleido komandos draugą krepšio link Rolandas Alijevas, lyderis pagal rezultatyvius perdavimus Kėdainių komandoje. Šiandien du. Lukoševičius beje jų atliko keturis. Bauda prameta. Ir taip pat keturi rezultatyvus perdavimai Kenano Bairamovičiaus. Sąskaitoje Lukoševičius nepataiko abiejų baudų, po to klysta ir yra priverstas prasižengti šioje situacijoje Lukas Brazdauskis. Trečioji komandinė pražanga kėdainiečiams šiame kėlinyje. Redas Niulis. Pelno 7 savo tašką 61-45. Didėjo Lietuvos ryto pranašumas, didėjo lietai, tačiau svarbiausia viniečiams matyti yra tai, kad jis didėja ir kad kuo toliau, tuo saugiau galima jaustis. Pataito štoli. Lukas Brazdauskis. Rankų Kėdainių krepšininkai nenuleidė, kad ir kaip būtų. O Martynas Gecevičius šiandien. Na, beveik nepraktė. Vienas dvitas. Rungtynių pradžioje nuskrėjo pro šalį, visa kita krito į krepšį. Ir baudos, ir tritaškai, ir dvitaškis dabar. Bielica prasižengė ketvirtą kartą ir matyt, jis bus sodinamas ant suolo. Ne, vis dėlto pasvarstęs Robertas Štelmacheris lieka prie to varianto, kurį buvo numatęs prieš tai. Tai yra sėda Valančiūnas, bet taip pat sėda ir Bielica. Aikštėje be Arvido Šikšniaus dar ir Kenanas Bairamovičius. Perima kamuolį Lietuvos rytas, Bairamovičius po krepšio ir taškai plus bauda. Pražanga Egidijui Dimšai. Trečioji asmeninė. Paulius Belevičius vienintelis Nevėžio starto penketo žaidėjas, kuris kol kas neprasižengė nei sykio, visi kiti pagrindiniai krepšininkai yra prasižengę jau bent po tris sykius Kėdainių komandoje. O Bairamovičius tęsia savo lenktynes, galbūt galėtume sakyti taip, su komandos draugu Martynu Gecevičiumi dėl rezultatyviausio šių rungtynių žaidėjo titulo. 22 pelnės Gecevičius, 20 Bairamovičius, o dabar dar vieną minutės per traukėlę. Jokia čia paslaptis, kad daugelis žmonių mėgsta skaniai pavalgyti. Tačiau pažvelkime įdėmiau. Juk tai, kas skanu, dažnai tampa sunkiu išbandymu jūsų skrandžiui.
Norėdami to išvengti, prieš valgį išgerkite Vytauto. Jis paspartina skrandžio veiklą ir padeda virškinimui. Vytautas – natūralus mineralinis vanduo, kurį gerti naudinga. Oficialus LKL kamuolys Malta. Generalinis rėmėjas, pirmasis lietuviškas majonezas be jokių E. Daumantų skonio meistrai. Mūsiškiai pasirinko Fastum. Ką renkiesi tu? Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti taip, kaip nurodyta. Kamuolys 67-48 Lietuvos rytas pirmauja prieš Kėdainių Nevėžį. LKL čempionato rungtynėse yra te prie to, kad startas bus pergalingas. Na, aišku, tai ir turėjome prognozuoti. Nepaisant ne visai tokios sezono pradžios, kokios tikėtasi, Lietuvos rytas LKL pirmenybėse be abejo yra favoritas visose rungtynėse išskyrus mačus su Kauno Žalgiriu. Kurių rezultatai visada yra sunkiai nuspėjami, netgi tuo atveju, jei viena iš dviejų komandų sezonui būna geriau sukomplektuota ar geriau parengta. O dabar Artūras Jomantas. Pataiko bauda, tačiau purto galva dėl to, kad bautų baudų šiandien. Pataikyta vos 2 iš 6. Razdauskas per Jomantą. Įsibėgėja ir Lukas Brazdauskas. Ir Paulius Belevičius pradeda rinkti taškus. Galbūt sustojo lyderiai. Nevėžė. Senokai nei Metanėlyjevas, nei Dimša, nei Fresneras, tačiau atsirado tie, kurie neleidžia numirti Kėdainių komandai iš taškų bado, tačiau vėl rezultatas didėja Lietuvos ryto naudai. Ir dabar komandas jau skiria 20 taškų. Jerry Johnsonas netrukus pasirodys